Pamita. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Golo Plus. Neslėpk savo potencialo. Taip, praktiškai 90% sergančiųjų antro tipo cukriniu diabetu ir sergančiųjų prediabetinėmis būklėmis turi antsvorį arba nutukimą. Antro tipo cukrinis diabetas tai yra jau ir vaikų, nors anksčiau to nebuvo, ir suaugusių problema. Taigi kodėl? Todėl, kad yra perteklinis greitųjų angliavandenių vartojimas. Tai yra didelė problema. Aš koreguoju mitybą jau. Kai jau buvau 5 metų, jau pradėjau koreguoti. Ir visą gyvenimą koreguoju. Ekspertai mano, kad 25% populiacijos serga nealkoholinė surebėjusių kepenų lyga, o išsivysčiusiose pasaulio šalyse, kur nutukimas yra didesnis, ten tas procentas siekia netgi 40%. Tai viena iš dažniausių lėtinių kepenų lygų. Pati dažniausia, aš netgi sakyčiau. Lietuva sparčiai virsta nutukimo sostinė. Kas antras lietuvis kovoja su antsvoriu, o cukrinis diabetas šalyje plinta kaip tikra epidemija. Kasmet ši lyga susirga tiek žmonių, kad jais būtų galima užpildyti visą Alytaus miestą. Kraujyje mūsų pilna gliukozės, mūsų ląstelės yra kurčios insulino bildimuisi ir už tai, sakysim, perteklinis, o tas vat, angliavandenių vartojimas arba insulino leidimasis neišsprendžia problemų. Vienintelė praktiškai išeitis žmonėms turėtų būti mitybos pokyčiai. Tai yra nustatyta, kad sumažinus angliavandenių vartojimą galima tikrai paprastais būdais, skaniai valgant, subalansuotą maistą, išspręsti šią problemą. Net jau ir užsisenėjusio diabeto formą. Puiki žinia diabetikams. Kauno klinikų endokrinologijos klinikos profesorė Džilda Veličkienė patvirtina, kad gyvensenos pokyčiai yra veiksminga priemonė kovojant su cukriniu diabetu ir mažinant vaistų poreikį. Šiai dienai mes jau taip sakom, kad cukrinio diabeto remisija yra galima. Ir tai pasikeitė mūsų požiūris, kad tai nėra negrįžtama liga. Tyrimuose, kur buvo, pavyzdžiui, labai griežta dieta, labai mažo kaloringumo dieta, pusę metų besilaikant, ten irgi netekus 15% kūno svorio, labai tikėtina, kad cukrinis diabetas išnyks ir normali angliavandenio apykaita laikysis tiek ilgai, kiek žmogus sugebės išlaikyti tą sumažintą kūno svorį. Antro tipo cukrinio diabeto remisija taip pat galima. Ir nesvarbu, ar jums 30 metų, ar jums 70 metų, ar 85, niekada nevėlu pradėti gyventi sveikai. Todėl, kad jeigu mums gera žemė ir norim dar kažką nuveikti, norim pasidžiaugti, tai kiekviena diena bus visiškai kitos kokybės, jeigu mes valgysime teisingą maistą ir gyvensime taip, kaip turi gyventi žmogus. Manote, kad antsvoris nepakenks, kol nepasireiškia diabetas? Deja, klystate. Antsvoris yra rimtas sveikatos sutrikimo rizikos veiksnys. Riebalinis audinys pas iš savęs gali būti laikomas kaip endokrininis organas. Ir jisai, aišku, gamina ir šiaip įvairius hormonus, jisai palaiko uždegimą, jisai sutrikdo imuninės sistemos veiklą. Ir visa tai turi reikšmės įvairioms metabolinėms problemoms. Dažnai nutukimas palaiko uždegimą skydliaukiai, dėl to lėtėja skydliaukės darbas ir mums, aišku, gali prireikti pakaitinės hormonų terapijos. Antsvoris tikras pastas kepenims. Kuo didesnis antsvoris, tuo didesnė tikimybė susirgti kepenų suriebėjimu, kuris gali turėti labai rimtų pasekmių. Pats suriebėjimas gali pereiti į steatohepatitą, į kepenų uždegimą dėl kepenų suriebėjimo. Ir galiausiai steatohepatitas progresuoja ir pereina į steatocirozę. Tai yra tokia pat cirozė, kaip ir cirozė dėl kitų priežasčių, virusų, alkoholio vartojimo, metabolinių ligų ir panašiai. Ir paskutinis taškas jau yra kepenų persodinimas. Kepenys toks nereikalingas organas, kartais mes turim didžiulius kepenų pažeidimus. Kol nepasireiškia komplikacijos, to ligonis nejaučia jokių simptomų.
Negydomas cukrinis diabetas gali būti toks pat žalingas sveikatai, kaip ir kepenų riebėjimas. Būtent antrojo tipo cukrinis diabetas ir pasižymi tuo, kad jis yra taip vadinamas tylusis žudikas, nes dažniausiai žmonės nežino, kas serga, kol nesiranda komplikacijų. O komplikacijos tai vat, gali būti negyjančios opos kojose, inkstų nepakankamumas, akių problemos iki aklumo net galima prieiti, širdies infarktai ir staiga vat, žmogus pakliūna į reanimaciją dėl infarkto ir jam randa cukrų labai didelį ir paaiškėja, kad jau daug metų ko gero yra tas diabetas ir negydomas. Pasirinkimas jūsų rankose. Ar leisite kūno svoriui toliau augti, ar jau šiandien žengsite pirmuosius žingsnius sveikesnės gyvensenos ir mitybos link, net maži pokyčiai gali vesti į didelius rezultatus. Labai rekomenduočiau tikrai atsisakyti cukraus. Kaip ten bebūtų, tai yra cukrus, tas greitasis angliavandenis, pridėtinis, nepridėtinis, apskritai visos rūdas, baltas cukrus, tai yra vis dėlto tiesioginis mūsų kasai smūgis. Ir jeigu jūs pradėsite skaityti etiketes, jeigu jūs atsisakysite tokių greitų angliavandenių kaip sultis, kaip perdirbtos košės, kaip saldus vaisiai ir kvietiniai gaminiai ir visa konditerija, kur yra cukrus ir baltieji miltai, perdirbti kvietiniai miltai, nes antras būtent produktas yra kvietiniai miltai, tai kvietiniai miltai tampa gliukozė greičiau net negu cukrus. Kitas dalykas dar yra alkoholis, todėl kad alkoholis labai greitai, stiprusis ypatingai alkoholis, labai greitai virsta gliukozę ir nukeliauja į kepenis, riebindamas mūsų kepenis. Norėdami sėkmingai sumažinti svorį, pasinaudokite dietologo ar dietisto patarimais. Šie specialistai padės ne tik pasiekti tikslus, bet ir sudarys individualiai jums pritaikytą mitybos planą. Pavyzdžiui, žymus dirigentas profesorius Donatas Katkus ir jo žmona docentė Laima Katkuvienė taip pat pasirinko šį kelią geresnei sveikatai. Aš visą gyvenimą labai aukštai vertinau specialistus. Žmonės, kurie išmano savo profesiją, savo darbą ir man rytą padarė, tiesiog tą prasme padarė didžiausią įspūdį. Jis tiesiog yra tikra profesionalė. Yra maisto sistema, yra daugybė visokiausių dalykų ir ten nėra, kad išpilsto išlaustas dalykas. Man padarė nepaprastą įspūdį. Tiesiog tai yra, kuo galima pasitikėti. Jos receptai yra labai praktiški. Jie nėra ką nors laužantis. Jie tiesiog yra sistema ir iš tos sistemos išeinant yra sudaroma tam tikra mitybos politika, taip galima būtų pasakyti. Dietistė Rita Šilinskienė sukaupusi didelę patirtį dirbdama su pacientais, kovojančiais su lėtinėmis ligomis, antsvoriu ir valgymo sutrikimais, patarė nesivaikyti greitų dietų. Pirmas šaukštas – sveikata nuo pirmo šaukšto – keto meniu. Ir drakono išmintis knygų autorė pabrėžė, kad tvarūs sveikatos pokyčiai prasideda nuo subalansuotos mitybos, o ne nuo trumpalaikių mitybos eksperimentų. Rekomenduoju per savaitę išmokti pasigaminti, pavyzdžiui, vieną sveiką pusryčių arba vakarienės patiekalą, jeigu jūs visą dieną praleidžiate darbe. Išmokti jį iki automatizmo, sutrumpinti gaminimo laiką, pereiti prie kito patiekalo ir taip stebėti savo organizmą. Kaip aš jaučiuosi pavalgius to vadinamo sveiko maisto, aš visada jį vadinu normaliu maistu. Mes sakom sveikas, nesveikas, bet normalus maistas ir turi būti sveikas. Ir taip pamažu išmokti pereiti pusryčių racioną, paskui užkandžių arba pietų tų vadinamų racioną ir vakarienės. Ir taip per 3-4 mėnesius pamatyti, kaip keičiasi mūsų savijauta, kaip keičiasi mūsų pirkinių krepšelis ir aišku išlaidų. Keltą metų atgal, kai staiga sušaubavo sveikata, buvo kreiptis į gydytojus specialistus ir padarius tyrimus išaiškėjo siaubingi dalykai. Padidėjęs labai stipriai cholesterolis,
vienu trombozė, vienu nepakankamumas, širdies nepakankamumas. Vyrų širdies kraujagyslių ligų problematika Lietuvoje yra labai labai opi. Ir iš tikrųjų gyvenimo trukmė vyrų Lietuvoje yra labai nedidelė. Jie gyvena daug trumpiau negu Europos Sąjungos vidurkis ir 10 metų trumpiau negu moteris. Ir daugiausiai jų gyvybių nusineša vis dėlto kraujotakos sistemos lygos. Niekada nėra per vėlu, niekada net reanimacijoje nėra per vėlu, nes reanimacijoje irgi gydoma, ne? Tai niekada nėra per vėlu, nes stabdyti aterosklerozės progresavimą, kuo anksčiau pradėsim, aišku, tuo geriau. Kuo anksčiau mes pagaunam ligą ir kuo anksčiau pradedam ją gydyti, tuo yra geriau. Ką mes turėtumėm valgyti, kad nesusirgtumėm lėtinėmis lygomis? Tai yra stengtis kuo mažiau uždegiminių produktų. O uždegiminiai produktai tai yra cukrus, kviečiai, perdirbti produktai, greitas maistas, perteklinis saldžių vaisių vartojimas, aišku, sultis, greitos košės, rūkyti gaminiai. Antras dalykas – tai savo mityboje įtraukti labai daug skirtingų daržovių. Tai daržovės yra vitaminų, mineralų, antioksidantų ir skaidulų šaltinis. Jeigu mes jų nevalgom, tai ir atsiranda problemos – nagų, ragų, plaukų, odos ir panašiai. Todėl, kad jeigu trūksta mums kofermentų tų vadinamų, nevyksta cheminės reakcijos organizme. O šiaip tai mūsų kūnas yra cheminė laboratorija. Jeigu nėra tų dirigentų, kurie mums visą tą muziką sureguliuotų, vadinasi, nieko ir nevyks. Diagnozė, atskleidusi širdies problemas, paskatino rašytoją Kęstutį Girdzijauską permastyti savo prioritetus. To pagrindinis lūžis įvyko, kai man buvo 50 metų. Sukako ar panašiai prie to, tai būna vis tiek žmogaus gyvenime tokia validata, kai priverčia susimastyti apie nugyventą gyvenimą ir apie gyvenimo perspektyvas, kaip mes toliau gyvensim. Ir dar plus pribuoškė taip, kad tuo metu aš pasižiūrėjau ne tik į save, bet ir aplinkinius ir pamačiau, kad žmonės įpratė gyventi, kaip liktai jiems visa sveikata duota nuo Dievo. Jie bus visada sveiki, nesirūpins ir viskas bus automatiškai gerai. Deja, taip nėra. Kam jį gydyti, jeigu simptomų nėra? Kai žmogus susilaužo ranką, tai aišku, kad reikia gydyti, ne? Nu, nes lūžo ranka. O kai kraujyje cirkuliuoja riebalai, tai tada gydyti, kam reikia, jeigu aš nieko nejaučiu. Pagrindinės, kaip ir sakiau, pasekmės yra ankstyvi infarktai, ankstyvi insultai. Rečiau periferinių arterijų liga, tai yra kojų, dažniausiai kojų problemos, kojų arterijų. Bet tikrai turim daug ankstyvų infarktų su labai aukštais cholesteroliais, kurių žmogus tiesiog nežinojo arba nesigydė. Tikrai turim ir 30-mečių, kuriems jau atliekama aortokoronarinių jungčių operacija dėl labai aukštų cholesterolio kiekių kraujyje. Kęstutis supratė sveikatos svarbą, radikaliai pakeitė gyvenimo būdą, siekdamas įgyvendinti kūrybinius sumanimus ir išleisti knygą Koplyčios paslaptis. Norint kažko pasiekti, kažkokį tikslą, reikia įdėti daug darbo. Ir aš pagalvojau, kokį mes darbą dedam į tai, kad, pavyzdžiui, pasiekti gerą sveikatą. Ne? Mes labiau tikimės, kad mes nueisim į polikliniką, pas gydytojus, susakysim savo bėdas, gydytojai išrašys receptus, mes išgersim piliulę, pasveiksim ir mūsų bėdos pasibaigs. Bet kaip rodo praktika, dažniausia taip nėra, kad apsilankimas sveikatos įstaigose dažniausia tai būna didelio kelio pradžia, kada atsiranda išaiškėja paslėptos lygos. Todėl reikėtų, nusprendžiau aš, kad reikėtų skirti daugiau dėmesio prevencijai, lygų prevencijai, ta prasme kaip kova su antsvoriu, gyvenimo būdo keitimas, sveiko gyvenimo būdo propagavimas. Nedelskite, pradėkite rūpintis savo širdimi jau šiandien. Sumažinę cholesterolio ir trigliceridų kiekį, apsisaugosite nuo pavojingų sveikatos iššūkių, infarkto, insulto ir širdies nepakankamumo. Ir mūsų tyrimas parodė, kad Lietuvos vidutinio amžiaus vyrų trigliceridai yra pakankamai nemaži, daug didesni negu moterų. Kodėl? Todėl, kad trigliceridai dažnai sukibė su mityba, su alkoholio dideliu kiekiu,
su pilviniu nutukimu visceraliniu, jeigu liemens apimtis didelė, jeigu yra gliukozė padidėjusi kraujyje, jeigu yra metabolinis sindromas, tai trigliceridai būna dideli. Ir trigliceridai labai reaguoja į mitybos sukoregavimą, į fizinį aktyvumą, alkoholio didelių kiekių nutraukimą, aš kalbu apie kiekius, kurie tikrai jau yra žalingi, toliau liemens apimties mažinimas, fizinis aktyvumas ir taip toliau. Dabar mityba mažina ir cholesterolį. Profesorė kardiologė Žaneta Petrulionienė ragina neatidėlioti. Keiskite gyvenciną ir mitybą dabar, jei patarė ir knygų pirmas šaukštas, sveikata nuo pirmo šaukšto, keto meniu, bei drakono išmintis autorė dietistė Rita Šilinskienė, kuri pabrėžė, kad ilgalaikiai sveikatos pokyčiai prasideda ne nuo greitų dietų, o nuo subalansuotos mitybos. Taip, iš tikrųjų, mityba svarbi visų lėtinių ligų profilaktikai ir vengimui. Todėl, kad yra koreguojami veiksniai ir yra nekoreguojami. Mes negalim koreguoti savo amžiaus, rasės, bet mes galim koreguoti ir privalome koreguoti mitybą. Visas perdirbtas maistas, kur greitai ant stalo suvalgiai, kirmina numarinai ir viso gero. Tai pirmiausia, reikia vengti. Antras dalykas, tai savo mityboje įtraukti labai daug skirtingų daržovių. Ypatingai Lietuvoje gyvenant, mes turime žiūrėti sezoninės daržovės. Vasara taip skritai labai platus daržovių krepšelis ir prieskoninių žolių. Na, o šaltuoju sezonu mes turime valgyti daugiau raugintų daržovių, šakninių daržovių. Ir žinoma, tokių daržovių, kurie turi daug antioksidantų. Česnakai, svogūnai, va tokius vat, baltieji ridikai, pavyzdžiui, taip, juodi, balti ridikai ir panašiai. Daug gerųjų riebalų gaunamų, sakysim, tiek iš aliejų, tiek iš žuvų, ypatingai riebių žuvų, tiek, sakysim, iš tokio vaisiaus kaip avokadas. Toliau vertingi baltymai, atitinkamas kiekis baltymų ir čia jau pasitarnaus grybai, mėsa, žuvis. Bet aišku, reiktų riboti, norint nesusirgti širdies kraujagyslių ligomis, pieno produktus, ypatingai karvės pieno produktus, todėl kad kalcis tai yra iš pieno produktų, tai tas dalykas, kuris stendina mūsų kraujagyslės, kuris vat, irgi, galima sakyti, padaro tokias neelastingas kraujagyslės ir blokuoja azoto oksido gamybą. Na, azoto oksidas atpalaiduoja kraujagyslės. Atsisakyti gyvulinio maisto, ne? Atsisakyti gyvulinių riebalų. Ne tai, kad atsisakyti, bet sumažinti jį iki minimalaus. Didinti augalinių riebalų kiekį savo maisto racione, valgyti daug ankštinių daržovių, vaisiai daržovės, bent 200 gramų minimaliai vaisių ir 200 gramų minimaliai daržovių per dieną. Yra įvairūs maisto papildai, ne, kurie taip pat mažina cholesterolį. Tai maisto papildai tai yra ta tema, kur pastoviai susikryžiuoja ietis, vartoti ar nevartoti. Tai čia vėlgi kaip ir maistas yra geras ir blogas, ir papildai yra geri ir blogi. Jeigu papildai yra moksliškai ištirti, patvirtinti, aiškios veikliosios medžiagos, tai būtina vartoti, nes mes nesuvalgome per dieną to tiek maisto, kad gautume visas maistinės medžiagas, vitaminus, mineralus ir antioksidantus, kiek reikia mūsų ląstelei. Šiais laikais dirba nualinta, maisto produktuose veikliųjų medžiagų yra 3, 4 ir netgi iki 10 kartų mažiau negu buvo prieš 50-70 metų. Todėl papildai tikrai rekomenduotini. Kęstutis priėmė išmintingą sprendimą. Suvokė, kad bėgant metams jo medžiagų apykaita lėtėja. O vien su maistu gauti visų reikalingų fitosterolių, polifenolių ir kitų antioksidantų tampa sudėtinga. Todėl jis nusprendė papildyti savo kasdienę mitybą maisto papildais, kad sumažintų turimų ligų poveikį ir pagerintų bendrą savijautą. Iš karto gydytojai patarė susimąstyti, ar reikėtų naudoti kažkokias tai medžiagas papildomas, kurių mums kasdieninė mityboje trūksta. Nors mes visi žinom produktus, kurie eina šitą preparatą kaip brokoliai, ciberžolė, žalioji arbata, bet
ar gaunasi, kad visas dienas mes galim visus keturius šitos komponentus sėkmingai suvartoti? Kada dabar yra toks įtemptas gyvenimo ritmas, gali paprasčiausiai nebūti laiko iš ryto išsivirti šviežių brokolių arba nespėti jų nusipirkti. Ir todėl Britanijos mokslininkas Tomas nutarė padėti, sukūrė tokią kapsulę, kad visus keturis elementus sudėti vieną kapsulę, kad žmogus galėtų išgerti ryte ir vakare ir tuom gaudamas reikalingą polifenolių normą. Vienas iš puikiausių sprendimų šiai dienai. Profesorius Tomas turi ilgametę patirtį gydant įvairių rūšių vėžį, ypač krūties, prostatos ir žarnyno vėžį. Jis aktyviai dalyvauja tyrimuose, kuriuose siekiama išsiaiškinti, kaip sveikas gyvenimo būdas, mityba, fizinis aktyvumas gali padėti onkologiniams pacientams geriau jaustis ir prailginti gyvenimą. Profesoriaus Tomas komanda kruopščiai atrinko keturis augalus, turinčius itin daug polifenolių. Šie augalai, vaisius, daržovė, prieskonis ir arbatmedžio lapai sukuria sinergiją, užtikrinančią veiksmingą apsaugą ir palaikymą jūsų organizmui. Pavyzdžiui, jeigu mes žinome, kad granatas yra sveikas vaisius, bet valgom ir išspjaunam kauliukus, o papilduose yra viskas panaudota ir kauliukai ir panašiai. Tai sakysim, kauliukai gerina mūsų hormoninį foną ir gerina virškinimo trakto sveikatą. Vartojant visavertį papildą, kuris padarytas iš viso vaisiaus, yra tikrai didelė nauda sveikatai. Jeigu žmogus negali valgyti kopūstinių, sako, aš negaliu valgyti, man ten skydliaukės problemos arba virškinimo trakto problemos, pučia pilvą ir panašiai, tai papildai yra išeitis vartoti vertingus, kokybiškus papildus. Kokius papildus Kestutis pasirinko, kurie sukurti Didžiosios Britanijos mokslininkų komandos ir yra rekomenduojami medikų? Atsakymą sužinosite jau visai netrukus po trumpos pertraukos. Pamita. Sukurtas mokslininkų klinikiniais tyrimais patvirtintas poveikis. Golo Plus. Neslėpk savo potencialo. Mes labiau tikimės, kad mes nueisim į polikliniką, pas gydytojus, susakysim savo bėdas, gydytojai išrašys receptus, mes išgersim piliulę, pasveiksim ir mūsų bėdos pasibaigs. Bet kaip rodo praktika, dažniausia taip nėra, kad apsilankimas sveikatos įstaigose dažniausia tai būna didelė kelio pradžia, kada atsiranda išaiškėja paslėptos lygos. Rašytojas Kestutis Girdzijauskas suvokė, kad sveikata ilgą laiką buvo antrame plane, kai dėl širdies skausmų teko kreiptis į polikliniką, išgirdus diagnozes, hiperlipidemija, venų ir širdies nepakankamumas, jis nusprendė imtis esminių gyvenimo pokyčių. Ir nesvarbu, ar jums 30 metų, ar jums 70 metų, ar 85, niekada nevėlu pradėti gyventi sveikai. Todėl, kad jeigu mums gera žemė ir norim dar kažką nuveikti, norim pasidžiaugti, tai kiekviena diena bus visiškai kitos kokybės, jeigu mes valgysime teisingą maistą ir gyvensime taip, kaip turi gyventi žmogus. Jeigu žmogaus aukštą cholesterolį lemia baisus jo gyvenimo būdas, kaip aš sakau, didžiulis nutukimas, ten hipertenzija, visiškai pasyvus gyvenimo būdas, baisi mityba, tiesiog atrodo, atina žmogus baisu žiūrėti. tai tokiam žmogui, jeigu jis labai susima, numeta daug svorio, pradeda mankštintis, tiesiog pakeičia, radikaliai pakeičia gyvenimo būdą, tikrai gali MTL cholesterolis sumažėti iki tokio, kokio mes siekiam. Ir jeigu mes matom, kad jis labai nukrenta, tai tada numažinam statiną ir žiūrim, kaip atrodo be statino. Gyvenimo būdo pokyčiai gali tapti tikru ginklu prieš lėtines ligas. Nuo širdies negalavimų iki onkologinių susirgimų, o kartais net padėti jų visiškai išvengti.
Tai mūsų organizmas tai neatskiri varžteliai, o vientisas organizmas, kur gerinant vieną daiktą, dalyką, organą, gerėja viso organizmo veikla. Tai sakysim, jeigu mes atsisakom uždegiminių produktų, keičiam gyvenimo būdą, daugiau geriam vandens, daugiau judam, daugiau būnam griname ore, gerėja, sakysim, mūsų tolerancija gliukozei, akivaizdžiai mažės uždegiminių procesų kūne, tai pagerės ir sąnarių problema, sumažės ir kraujospūdis ir panašiai. Hiperlipidemija sergantis žmogus, nesergantis, bet tiesiog turintis aukštą cholesterolio kiekį kraujyje, paprastai yra nutukęs arba turintis viršsvorį, turintis prastą mitybą, tai yra valgantis daug gyvulinės kilmės riebalų, mažai vartojantis vaisių daržovių, daug dirbantis arba sėdimo darbo ar apskritai sėdintis, labai mažas fizinis aktyvumas, daug stresinio darbo ir taip toliau. Greičiausiai pasiekiami rezultatai, taikant mažai angliavandenių ir daug gerųjų riebalų turimą mitybą, tai vadinama low carb high fat mityba, ir sakysim, tai yra artima viduržemio jūrai mitybai ir mes galim rasti tuos pačius produktus mūsų parduotuvėse ir ūkiuose, todėl sakysim, tikrai yra labai nesudėtinga išspręsti įvairių lėtinių ligų problemas. Keisdamas gyvenimo būdą, Kęstutis greitai suvokė, jog vien tinkamos mitybos nepakanka pasiekti norimų rezultatų. Reikėjo papildomų medžiagų, todėl jis nusprendė pasitelkti preparatus, kuriuose gausu fitosterolių, flavonoidų ir polifenolių. Po 50 metų atsiranda organizme trūkumas įvairių, pradeda ryškėti elementų. Todėl viena iš pagrindinių kovos priemonių yra trūkstamų elementų naudojimas. Vienas iš puikiausių sprendimų šiai dienai tai yra pomitai sukurta grupės mokslininkų, kuriai vadovavo garsus onkologas gydytojas Tomas. Idėjos esmė tokia yra, kad į vieną kapsulę sudėti visų reikalingų elementų polifenolio dienos norma, kad galima būtų išgėrus kapsulę ryte, kapsulę vakare, pilnai turėti aprūpintą organizmą reikalingais polifenoliais. Šis visadalių granatų, brokolių žiedinų ir žiedkočių, daržinių ciberžolių, šakniastiebių ir žaliosios arbatos derinys, koncentruotas pomitė kapsulėje, yra efektyvi galimybė papildyti kasdieninę mitybą įvairiais augaliniais polifenoliais. Džiugu, kad dabar jau galim Lietuvoje mes įsigyti pomitė. Garsus Didžiosios Britanijos Kembridžio mokslininkas, onkologas Tomas, jisai ištyrinėjo atskirai šitas medžiagas, polifenolius, ir kiekvieną medžiagą jisai pasirinko neatsitiktinai. Pavyzdžiui, ciberžalė padeda nuo sąnarių, nuo uždegimo. Ciberžalė tai yra vėlgi antioksidantų bomba, galiu pasakyti. Ir tai yra prieskonis stabdantis senėjimą, gerinantis atmintį. Taip pat, sakysim, prieš uždegimą ir netgi saugantis nuo ultravioletinių saulės spindulių, tai yra gerinantis mūsų odos būklę. Granatas yra labai sveika širdžiai, kad tai yra visi stiprūs antioksidantai, brokoliai, žalioji arbata. Granatai ypatingai nuostabus vaisius ir, pavyzdžiui, netgi cukriniu diabetu sergantiems žmonėms, jeigu rekomenduojama nevalgyti, vengti vaisių, tai būtent granatai yra rekomenduojami ir širdies kraujagyslių, ir cukriniu antro tipo diabetu sergantiems žmonėms. Dėl ko? Dėl to, kad yra unikali elaginė rūgštis, kuri mažina uždegimus. Taip pat yra antocianinai, tokie labai stiprus antioksidantai. Jie reguliuoja hormonų kiekį kraujyje, jie mažina spaudimą. Ir apskritai tai yra vienas stipriausių vaisių, saugantis nuo lėtinių ligų, nuo uždegimų. Brokoliuose yra toks antioksidantas sulforafanas. Jisai mažina uždegiminius procesus, jisai gerina vat, būtent žmonėms sergantiems širdies kraujagyslių ligomis, cukriniu diabetu, uždegiminius procesus, saugo ląstelę nuo oksidacinio streso. Na ir žinoma, dar yra karotenoidai brokoliuose. O tai yra vitamino A pirmtakas.
Taip pat brokolis yra vitamino C, vitamino K. Na, o K vitaminas yra kaulams, kraujo krešumui palaikyti ir panašiai. Žalioji arbata yra ne tik tai skanus gėrimas, bet yra polifenolių šaltinis, todėl žalia arbata yra prieš senėjimą, prieš uždegiminės ligas. Žalioji arbata ypatingai gerai dar tinkanti žmonėms, norintiems mesti svorį, nes būtent katechinai gerina diabeto kontrolę, gerina gliukozės kontrolę ir skatina svorio kritimą. Robertomas paskaičiavo, kad būtų nuostabu padaryti taip, kad sujungus juos vienoje kapsulėje padaryti tokią dienos normą, kad užtektų gerti dvi kapsulės į dieną. Patogu vieną išgerti ryte, kitą vakare. Ir gauti reikalingą visų keturių einančiųjų dalių dienos normą. Taip pat reikėtų paminėti, kad šitą preparatą reikėtų vartoti kompleksiškai keičiant ir gyvenimo būdą. Reikia sportuoti, grįžti prie kokybiško miego, prie aktyvaus gyvenimo būdo. Pomite tai inovatyvus maisto papildas, sukurtas Jungtinės karalystės mokslininkų siekiant suteikti jūsų organizmui galingą gamtos jėgą. Ši unikali formulė praturtinta polifenoliais sujungia keturis itin vertingus ingredientus – brokolių, ciberžolių, granatų ir žaliosios arbatos ekstraktus. Kiekviena kapsulė yra tikras gamtos lobynas, kurio veiksmingumą patvirtina klinikiniai tyrimai. Kęstutis jau ilgą laiką naudoja pomytį ir rezultatai tikrai stebina. Man jis jau padėjo, man nukrito svoris, nukrito cholesterolis, man pagerėjo bendra savijauta, jaučiu po truputį grįžtantį tonusą raumenyse, sumažėjo skausmai ar tariami ar tikri širdies potė, nebėra tos savijautos būdingos tokiam pavargusiam žmogui, nėra nuovargio. Aš manau, kad šitas preparatas turi didelę ateitį ir gali duoti rezultatą, jeigu yra sistemingai vartojamas. Pomytė gali būti puikus pasirinkimas tiems, kurie nori stiprinti savo imuninę sistemą, mažinti lėtinį uždegimą, apsaugoti ląsteles nuo pažeidimų, gerinti širdies ir kraujagyslių sistemos veiklą, palaikyti kognityvinės funkcijas ir lėtinti senėjimo procesus. Tai ne tik papildas, tai jūsų kelias į sveikesnį gyvenimą su mokslo jėga, kasdieninėje kapsulėje. Vyrai ir moteris virš 50 metų pradeda kreipti daugiau dėmesio savo išvaizdai, nori atrodyti visada jaunesni, gražesni, bet dažniausiai nieko nepadeda sau, nepadaro ypatingai kažkokių reikšmingų pokyčių, kad tą dalyką pasiekti. Tai būtent kapsulės pomytai, jos ir padeda organizmui, kadangi organizmas gauna polifenolius, antioksidantus, kurie padeda organizmui kovoti su senėjimu. Turėjau priklausomybę viskam, iš vis viskam. Gėriau, vartojau, lošiau, nu, kur kažkur tik pasisukdavau, kur gali, tai būdavo negerai. Gyvenimo dugnas prieitas, nu, narkotikai, reabilitacija net buvo, praleista reabilitacijoje 3 metai. O dabar jo, 6 metai nevartoju. Viską pakeičiau, kas liečia gyvenimo būdą. Gyvenimo būdas tikrai turi didelės įtakos. Svorio koregavimas, sakysim, ta kūno masės indekso mažinimas, tai yra, sakysim, mitybos geri, sakysim, pokyčiai į gerą pusę, sveika mityba, tai yra, sakysim, fizinis aktyvumas. Aš visą laiką linkiu atkreipti dėmesį į savo organizmo poreikius ir būtent kreipti dėmesį į sveikatą. Neieškoti ligų, bet stiprinti savo natūralias apsaugines ir gyvybines funkcijas. Praeitis kupina alkoholio, narkotikų ir azartinių lošimų tapo tik skaudžio prisiminimo 42 Martynui, kuris prieš 6 metus pasuko kitų gyvenimo keliu. Buvau kenkėjas, ant žemės kenkėjas toksai, nu, visur kenkėjas.
Tėvai ten nervuojasi, močiutė, to mylimiausia mano ir tai, gadinu nervus, ta prasme, tai policijos, tai teistumai, tai, nu, žodžiu, nu, suprantat, aplinkui nešiau vien tik tai, nu, skausmą blogybę. Ir tai, kai buvo, sakau, tas pragaras, tai viskame eina, o dabar viskas pasikeitė ir vidum, širdį pasikeitė, mąstysenoj visoj viskas pasikeitė, mityba, sportas, tai čia 50% daugiau. Vyras pripažįsta, kad audringas gyvenimas pasendino jį anksčiau laiko, todėl dabar stengiasi atgauti sveikatą. Čia truputėlį norėčiau vis dėlto nuvilti šitą atveju. Mes negalime vis dėlto atitolinti savo senėjimo, o šita priežastis yra pagrindinė. Bet kai ką galima padaryti, tai vėlgi tą, ką mes irgi labai gerai žinom, tai yra aktyvus gyvenimo būdas, tai yra vėlgi vengimas, sakysim, žalingų įpročių, tai yra kūno masės indekso reguliavimas ir aktyvus lytinis gyvenimas, kiek tai įmanoma. Visa tai yra geri dalykai, kurie šiek tiek padeda viso to išvengti. Visa sveika gyvensina yra gerai, bet deja, kartais tiesiog tai nepadeda mum pabėgti su senatvė susijusių dalykų. Bet čia šitoj vietoj tikrai galim mediciną daug padėti. Ir kilus problemų su erekcija, prostata ar potencija, gydytojai dažnai rekomenduoja išbandyti augalinius preparatus. Rinkoje jie turi savo vietą ir kai ta, sakysim, erekcijos sutrikimai yra psichologiniai dažnai, tai yra jų vieta, truputėlį pagerinti kažką, sakysim, pasitikėjimą suteikti. Taip pat yra, reikia labai žiūrėti į preparato sudėtį. Yra preparatų didinančių, pakeliančių testosterono lygį, yra mažinančių uždegimą, sakysim, prostatitą ir galinčių taip pakoreguoti erekcijos sutrikimus. Yra tiesiog preparatų, kurie pagerina šį kraujotaką varpos, taip kad savo vietą preparatai šitie tikrai turi. Iš daugybės pasirinkimų Martynas išskyrė šveicarišką produktą RET3 kaip geriausią sprendimą savo prostatos ir potencijos problemams. RET3 todėl, kad iš tikrųjų, ką žinom tik Šveicariją dėl laikrodžių gamybos, nu bet va, nežinom iš tikrųjų, kad yra ir papildai iš tikrųjų. Yra lygiai tokie patys geriai kaip ir laikrodžiai. RET3 tai šveicariškas naujos kartos produktas, skirtas prostatai, potencijai ir gyvybingumui. Tai maisto papildas vyrams, kurie rūpinasi savo vyriškumu ir sveikata. Produkto pagrindą sudaro trys unikalios kliniškai patvirtintos medžiagos, kurių veiksmingumą sustiprina ir kiti žoliniai ekstraktai. Visos sudedamosios dalys, taikant ypatingai ir maksimaliai tikslią šveicarišką technologiją, sutalpintos vienoje kapsulėje. Kokiais požymiais vyras gali atpažinti, kad jo organizmui trūksta medžiagų ir reikėtų pradėti vartoti maisto papildus? Rytinės erekcijos nebuvimas, pastovus jos nebuvimas, iš tikrųjų gali būti jo problema, gali būti organinės kažkokios potencijos sutrikimo problema, dažnas šlapinimasis, skubotas šlapinimas, nepilno įsišlapinimo jausmas, labai susilpnėjusi šlapimo srovė, naktinis šlapinimasis. Jie tada neišsimiega. Jeigu dar, sakysim, ta srovės susilpnėjimas, tai gal tik prieš draugus čia nepatogu, kai tiesiog negali pasigirti, kad gerai gali pasišlapinti, tai, sakysim, naktinis šlapinimas jau pradeda nervuoti ir patį žmogų, nuovargį sukelia, ir partnerę dažnai pradeda jau nervuoti. Daugeliui vyrų po 40 metų kyla erekcijos ir potencijos problemų. RET3 produkto sudėtyje esanti pirovinė pipirinė, dar vadinama maka, padeda palaikyti normalią fizinę, psichinę ir seksualinę vyrų būklę. Maka arba peruvinė pipirnė, lepidiumėni, tai irgi yra šaknis, beje, iš tų pačių ten kaip ropė ir brokolis, ir jų tik tai yra iš Pietų Amerikos. Jinai visai yra tinkama prie menopauzės, andropauzės. Taip pat jinai yra tinkama moterim, kurios yra labai dažnai reikia tam tikro tokio energijos pakilimo. Skirtumas yra tarp ženšenio ir makos, panašus sibiečių ženšenio, bet skiriasi. Tiesiog irgi androgenų kilimas, bet kitoks. Tradicinė Pietų Amerikos medicina maką naudoja kaip medžiagą, keliančią organizmo tonus ir atsparumą, nedidinant kraujospūdžio, padedančią ištverti didelius fizinius krūvius ir įtampą, pagerinančią raumenų būklę, gerinančią libido. Martynas yra patenkintas rezultatais, kuriuos pasiekė naudodamas RET3.
kaip sakoma, viskas normaliai dar veikia, tai sakau, aš kopiu į tą 5-10, dabar nu viskas atrodo viskas normaliai. Vyro santykiai su partnere tapo šiltesni ir intimesni. Ir tą pačią moterį pradedi žiūrėti ne tai, kad tik kažkokia kaip porno žvaigždė, jo, ta prasme, kad ten su jie, bet tu, nu, jie žiūri kaip į žmogų, tu matai tos visas vertybės, tą grožį visai kitokį matai, negu kaip seniau, kad ten, žinot, ten tas, čia, o, užpakalis, tas, ir va, čia buvo, į ką akis, o dabar krenta į kitą visai, tave traukia, ta prasme, jos tas vidus daugiau, tas vidus ir iš to vidaus išeina ir tas grožis tada. Retriso afrikinės slyvos žievė ir linų sėklomis gali būti naudingas ne tik esant erekcijos sutrikimams, bet ir sprendžiant prostatos padidėjimo problemą, kuri yra labai aktuali vyrams. Šį prostatą pradeda vešėti gana anksti, sakysime, jeigu mes žiūrėsime mikroskopiškai, tai galima tų jau lastelių surasti ir 30-mečiui. Prostatos hiperplazija tai yra gerybinis prostatos audinio padidėjimas. Pagrindinė teorija, dėl ko tai vyksta, tai kad su amžiumi keičiasi vyro hormoninė sistema. Testosteronas virsta daugiau dihidrotestosteron, tam tikrų derivatų, ir dėl to pradeda augti prostatos ląstelės, jos auga, veša ir nenumiršta natūralia mirtimi. Kadangi jos didėja ir auga, jos tiesiog pradeda trukdyti šlapintis. Ir iš čia kyla eilė šlapinimo sutrikimų. Martynas jaučiasi gerai, kad laiku pradėjo rūpinti savo sveikatą ir atsakė į klausimą, kodėl tai taip svarbu. Kad gyventų visapusišką gyvenimą, nu gerą, nu iš tikrųjų, sveikata yra viskas. Bet to pačiu, tas vyriškumas man dabar jisai yra tame, kad toks atsakomybės tas prisėmimas. Pavyzdžiui, žmona ten už žmoną, jo už draugę, už santykius atsakingas, va toks vyriškas dalykas man būtų. Tas atsakomybės, toks nešimas. Šveicariškas maisto papildas Retrys sukurtas specialiai vyrams, kurie nori palaikyti aukštą gyvenimo kokybę ir stiprinti santykius su savo partnerimis.